Sveiki visi, su jumis Zekas iš Prastymo ir aš toliau darysiu savo Konstarp epizodus. Taigi grįžtam iš kart prie veiksmo, iš kart aš jau planuoju pasidaryti akmenstera išsikasti, kad pasidaryti naujausią Alchemic Engine. Taip, Alchemic Engine man prireiks, kad galėčiau aš kaip čia mano kasyklė, kad galėčiau aš pasidaryti dar daugiau visokių daikčiukų. Ties ateity man labai gerai. Iš tikrųjų, taipogi dar gavom porą medžių nukirst. Nes medžio kaip visą laiką reikia. Pam, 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 pam. Taip, šituos visus medžius paimam. Dar nukertam vieną. Ir bus kaip tiek. Aba. Liuks. 20 medžių mums užteks, nes dar vieną lentą reikės pasidaryti. Ir dar liktais du stone tuos ketvirčius ir kaip ten kubus. Na, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi, kaip sakoma. Okay, ne, okay, okay, atsipšau. Iš tikrųjų, dar goldą galiu paimti. Nes goldo visą laiką iš tikrųjų reikia. Plius jis duoda stauną. Tai. Kodėlgi ne? Norėčiau dar rasti česčių. Aš jį taip vadinu. Ta, toks padariukas, kuris vaikšto paskui tave ir vaikščiantis inventorius. Jis turbūt jau vis tiek žinot, apie ką aš kalbu. O, 20. Pažiūrim, ar išeis man. O, jau čia labai lengva padaryti. Tada vieną lentą. Valia, mes turim viską Alchemic Engine'ai. Tai iškart nieko nekantraudami, grįžtam atgal į mūsų buveinę. Biškiučkimės, bet nieko, greit praeis. Ir eisim pasidaryt Alchemic Engine'ą. Su Alchemic Engine'u mes jau galėsim daryti absoliučiai, nu, beveik viską. Dar reikės tiek dalykų, kad pagamint viską. Bet daug mažiau viską. Iš tikrųjų, ką maisto parinkti, nes aš žiūriu, badaut pradėjo. O badavimas negerai. Nes kas badauja, tas badauja. Nežinau, pasakiau, tai logiška dalyka, bet vis tiek. Gerai. Okay. Galim paimti šitą, šitą. Galėsim uogas iškepti. Iš tikrųjų, mėsą reikės valgyti, bet be šaldytuvo negreit su... Pus. Tai ką mums ją laikyti iš tikrųjų inventory kol kas. Na, iš tikrųjų kol čia ruduo ar pavasaris, aš dar tiksliai nežinau. Tai iš tikrųjų maisto dar pakankamai bus. Nes vis laikai yra maisto. Kol dar ne žiema, vis laikai jau užaugs. O jau žiema jau kitas reikalas, jau žiema tai negera. Tada jau žiemoje reikia medžioti. Būt tikrų medžiotojų. Na ir per žiemą šiaip reikėtų pririnkti mums maisto. Ok, čia mūsų namai šone. Ok, nagi, padaro mūsų engine'ą. Statom vieną prie kito. Excellent. Žiūrėkit, kaip šone viską galime pasidaryti. Netgi razorį, wow. Iš tikrųjų, aš turiu barzdą, aš galėčiau nusiskusti. Gal. Backpacką reikėtų pasidaryti. Iš tikrųjų pasidarysiu jį. O jis matosi manęs? Matos, liuks. Iš tikrųjų aš dabar net neįsivaizduoju, nuo ką man pradėti. Iš tikrųjų reikėtų spastų labiau padaryti. Trap, capture small creatures. Aišku, aš nemačiau nei vieną lizdą dar. Taip. Pasodinam. Pasodinam. Uždegam laužą. Iškepam mėsą, suvalgom mėsą. Puiku. Galim kol kas dar parinkti biškį maisto, tada pernakvosim vieną naktį ir tada eisim pasivaikščioti, atras naujų dalykų, parinkti naujų dalykų irgi.
Rinks maisto. Iš tikrųjų, galim pažiūrėti. Dabar prisiminti. Tiksliai, reikėtų pradėti sodą gaminti, bet aš dar nesutikau. Iš tikrųjų, gal čia paieškoti reikia nei vieno šito bufalo, kuris kakoja fertilizer. Mes galėtume pasidaryti improved farm lengvai. Paget, o, poop. Drying rackas būtų irgi neblogai. Reikėtų virvių, padeginti mišką galima. Gauti ashes ir tai yra coal. Bijau neblogai. Ant muštynių mes čia kažkaip nieko. Icebox. Icebox. O jezu, jam tik vieną šito reikia. Tai va, mums reikia vieną tik naktį išgyvent. Iš tikrųjų, sydus parinksiu dabar jau. Ir tada mes galėsim po nakties jau lengvai varyt. Atfil. Pasivaikščiot, kur mūsų ta kelias čia veda. Reikia patikrint. Iš tikrųjų, ten dar neužbaigiam. Ten liktais jau galas, kaip matau. Čia reikėtų savo teritoriją dar apvaikščiot. Iš tikrųjų, planų daug. Įdedam fiulą. Dviejų malkų turėtų užtekt. Ir ką dar nusikirtam? O, shit. Liena, o. O ką su jais galim daryti? Pirkan, gal iškept? Kuk, o, galima kukit. O, ir dar normaliai. Taip, kol naktis dar galima šiet pitchfork, shovel gerai. Use an alchemic engine to build a prototype. Mes galim. Ai, pau, mums jau net nereikia science mašino, mes su alchemic engine galim absoliučiai viską ir taip daryti. Rope nereikia. Magic. Stuffai. Čia pilna kepurių ir visokių kitokių dalykų. Aha, pečiok. Čia žinau viską. Survival. O, meškerė netgi mačiau yra. Store thermal for travel. Ten, ai, čia kur man atrodo, šildymo tas akmuo, kur žiemai reikalingas. Bear trap. Bug net. Fishing road. Pretty parasol. Potion portable protection. Okay. Umbrella. Honey stuff. Čia aš norėčiau farmą pasidaryt. B-boxas neblogai būtų prie gėlių lauko. Čia pas mus šalia yra kaip tik. Drying rackas reikalingas iš tikrųjų. Okay, reikia, kad laužas neužgestų. Sieką galim suvalgyt, na ir pradeda mūsų kelionę. Iš tikrųjų, čia akmens yra. Huh. Tai kur man dabar eit? Ar... Aš aišku, gal paieškosiu dar bizoną. Pažiūrėsiu, kur mane kelias veda toliau. O, naktiniai grybai. O, čia net ne vienas šitas rabbit hole'as. Mums reikėtų padaryti spąstą. Ir daugiau reikėtų. Gal pagausim mes kažką. Okay. Mums prireiks daug graso iš tikro. Žiūriu, grasas pas mus išgaravo kaip reikalas. Reikės tik nepamiršti eit patikrint visą laiką. Nes ten gali būti mano neblogas maisto šaltinis. Gerai, saplingų resursai grįžo. O, maisto biški. Kaip pastebėjau, čia pas mus žalia. O, vormo šitas skylė.
Iš tikrųjų, kodėlgi negalim pabandyti kristi vieną. Kol pati pradžia nėra labai pavojinga. Liktais 20 iš rėmo senėti. A, dar geriau 15. O, tai čia va galima statyti. Mes jau ir buvom, tai prie pat. Čia toks galima statyti pagreitinimas. Kad nereikėtų per daug kankintis. Po, plus gėlė. Iškart senėti pakils ant 5. Taigi, praseinam pro kapines. Aš jau turbūt ir pasidarysiu ten turbūt laikinus namus, vien tik dėl to, kad aš nemanau, ar jau grįšiu greitai. Kol neaptikrinsiu viską, nes noriu iš tikrųjų surasti daug visokių dalykų. Stengsiu springti kuo daugiau, absoliučiai viską. Bam. Nom, nom, nom. Tin, tin. Tin, tin. Tin, tin. Ah, musikėlės, man tai patinka visą laiką. Taip. Ah. O! Šakės, mes taip arti buvom šitas vietas. Čia jau skaitas... Reign of Giants. Nauja DLC vieta. Aišku, šiandien beveik niekart nebuvęs. Liktai skirius žingsnius buvau. Pavaikščio šitose vietovėse, bet... Ne per daugiausia. Galim iškirst porą medžių dėl viso pikto. Ir šitą. A, galim. Coconut, nors čia ne coconutas. Ok, galim suvalgyti iš tikrųjų. Uogas. Okei, okay, su maistu viskas liuks tiesiog puiku. O! Tam vėl iki pievelės. O, čia dar vienas takelis. O, walrusų kempas. What? Čia kaip greit keičiasi biomai visi. A, čia kaip toks... Pass. Praėjimas. Aha, ką čia turim gero? Liktais daugiau aš čia kaip ir nieko gero nematau. Grybai. O, wow, kas čia? O! Davai! Davai! Jei! Įveikiam rakūną. Tin, tin. Tin, tin. Wow. Kas čia vy... Wow. O. Velnes. Nėra. A, šia. O. Pikingas. Radom Pig Village. He's not my king. Gal nori... Ne. Nu ir aikako. O, jė. O, shit! Nu ir jie protingai savo morkas apsaugoja. Taip, man reikėtų laušelį susikurt. Nežiūriu visai išprotėję. Mano. Šalimo procedūros. Taip, seniai tai dar. Okei. Daušelį turim. Nu ką reikės šiuo mums pernakvot. O ką daryt? O ką mums daugiau beliko daryt? Spastus, jeigu ką padėjom ten. Radom village'ą. Čia dar pilna ta kelių. Šitą dar norėsiu pašį šitą teritoriją, nes matau, čia visokių nesąmonį yra. Aha. Okei. Okay. Tai turbūt čia ir pavadinsiu epizodu. O, jėsų, kai seniai tikrenta. Nes ateina naktis, tai aš naktį prabūsiu vieną su savim, su šito mažu lauželiu.
Bet tikiuosi, jums patiko šitas epizodas. Kaip visą laiką, uždėkit laiką, patiko, parašykit, ar norit matyti toliau šitų epizodų. Na ir su jumis buvo Istiakas iš Rostimo. Ir iki.